Koronavirusas pakoregavo ir šiemetę mokytojo dieną. Panevėžio miesto savivaldybė atsisakė tradicinio iškilmingo minėjimo, o metų mokytojai pasveikinti ir metų mokytojo premijos įteiktos mero kabinete. Šiemet 1000 eurų premijos skirtos lopšelio darželio Puriena auklėtojai Linai Davainytei, Juozo Miltinio gimnazijos matematikos mokytojai Silvijai Sirikovieniai ir Vyturio progimnazijos istorijos mokytojai Daivai Vadlugieniai. Na, COVID-as turbūt supurtė čia metų pradžioje visą pasaulį ir viskas šiais metais yra tiesiog kitaip. Na, tiesiog ir tos atitinkamai ir profesinės šventės yra kitokios. Ir, na, prisiminkime, kaip vykdavo mokytojų dienos minėjimai ankstesniais metais, tai dabar, aišku, jie yra gerokai skirtingi ir tas mastas kitoks, nes, na, susirgymai didėja, epidemija vėl plinta, bet turbūt šiandien šventė, šiandien mokytojų profesinė šventė ir nesinori kalbėti vien apie tos problemas ir sunkumus, tai sakykime, joks COVID-as nesutrukdys mums pasveikinti ir pagerbti savo mokytojų, kurie moko mūsų jaunus žmonės ir tuo pačiu, na, kūrė mūsų ateitį, mūsų valstybės ateitį. Už veiklą siekiant ugdymo kokybės ir skatinant kūrybinę veiklą, metų mokytojomis išrinktos pedagogės brėžia panašius kasdienio darbo sėkmės receptus. Manau, kad pirmiausia tai darbas. Jeigu turi noro dirbti, jeigu turi idėjų, jeigu esi kūrybingas, tai ir pasieki tokių aukštų rezultatų. Ir be abejo palaikymas vadovų, kolegų. Mylimi vaikai, tėvai. Mylėti vaikus, turėti gerą vyrą, kuris finansiškai išlaiko šeimą, tada žmona nesirūpina finansinė padėtim ir atsiduoda darbui 100% ir mėgaujasi pamoka. Tai yra tai, ką aš turiu ir ką aš linkiu visiems mokytojams. Turėti gerą finansinę paramą šeimoje ir darbas pavirs tada hobiu. Receptas – pasitikėjimas savimi ir vaikais. O toliau – tikriausiai darbas. Panevėžyje metų mokytojai renkami nuo 2016 metų. Šiemet savivaldybei buvo pasiūlyta 10 kandidatūrų.